Tai sveiki visi, mes esame Ieva Saulė. Austėja. ir šiandien eteryje turime nuostabią rašytoją Ignę Zarambaitę. Sveiki, sveiki. Tai gerai, kada pirmą kartą pajutote, kad rašymas gali tapti jūsų pašaukimu arba konkretus momentas ar įvykis, kuris paskatino jūs rimčiau žiūrėti į kūrybą? Labai sunku vieną tokį momentą išskirti, tai gal buvo labiau kelias negu kažkoks atskaitos taškas, bet vis dėlto, jeigu reikėtų pasirinkti, tai tikriausiai buvo nacionalinis vaikų literatūros konkursas, kur pamačiau, kad toks vyksta visiškai atsitiktinai, ten scrollindama Facebook'e ir sumaniau sudalyvauti, nes mėgau visą laikį iššūkius. Atsiminiau, kad kažkada vaikystėje šiokias tokias istorijas kūriau, o kodėl nepabandžius, galbūt kažką pavyktų sukurti. Tai rašiau visą vasarą, sukūriau rankraštį Emilio laiškas ir išsiunčiau. Tai tą rašymą aš atsimenu, kad rašau, lyg ir to nedariusi nuo vaikystės, nuo mokyklos laikų, bet labai pajutau didelį malonumą. Labai įsitraukiau, bet nežinau, kaip tai baigsis, o tai baigėsi tuo, kad tas rankraštis laimėjo geriausią metų debiutą, pasirodė tai pirmoji mano knyga, o paskui antra, trečia, ketvirta. Taip ir prasidėjo tas rašymo kelias. Kaip jūsų vaikystės patirtys Šilutėje formavo jūsų kūrybinį pasaulį? Manau, kad labai formavo, šiaip buvau labai toksai uždaras, bet jautrus vaikas, kuris sugerdavo viską iš aplinkos kaip kempinė, sakau. Dažnas vaikas iš tikrųjų taip geria tą aplinkinį pasaulį save, tik vieni labiau tai parodo, kiti mažiau. Tai visas tas mano sutraukimas kažko turėjo virsti. Tai buvo vienokia ir kitokia kūryba. Tai aš mėgau piešti, mėgau kažką užsižymėti, pasirašyti, bet niekam dažniausiai nerodydavau. Kartais rašydavau ir mokyklai, bet tai mažiau man patikdavo. Tai ir labai viską per save perleidau ir išgyvenau labai giliai ir tai rašant man iš tikrųjų padėjo. Taip pat ir turėjau mėgstamų knygų, tai tos knygos irgi perskaitytos labai giliai mane įsėdo. Tų veikėjų išgyvenimai taip pat, tai paskui labai taip padeda rašant. Tai gali tas jautrumas būti, sakau, ir kančia, ir dovana tuo pačiu. Žinome, kad studijavote vadybą ir verslo administravimą Vilniaus universitete. Kaip šios studijos prisidėjo prie jūsų kaip rašytojos ir edukatorės kelio? Geras klausimas iš tikrųjų. Galėčiau pasakyti, gal taip konkrečiai čia gali ieškoti tų, ko čia pastumėjo, bet labiausiai to, kad aš galiausiai supratau, kas man ne prie širdies. Ir dėl to, kad vis nuo pat vaikystės tokio labai stabilumo ieškojau, įsivaizdavau, kad tas stabilumas yra darbas dideliai įmoniai, kažkokio rimtos pareigos, kurios gerai skamba. Ir kai tas pareigas gavau ir mokslus pabaigiau, tai supratau, kad visiškai tai yra ne man, nes aš esu pasirodo kūrybos žmogus, bet tai dar tuo metu tik tai kirbėjo giliai, kai man reikėjo viską mesti, išbandyti tą konkursą ir rašymą, kad suprasčiau, kas iš tikrųjų galbūt esu ir ką turiu daryti. Gerai, po studijų grįžote į Šilutę ir kas lėmė šį sprendimą ir kaip gyvenimas gimtajame mieste veikia jūsų kūrybą? Dėl ko apskritai grįžau, tai aš nežinau, kai jūsų metų buvau, tai aš labai norėjau iš tos Šilutės išvažiuoti. Be galo be krašto norėjau, nežinau, kaip jūs iš Alytaus norite ar neištrūkti. Bet būna, toks ir reikia žmogui iš tikrųjų pasaulio pamatyti, bent jau kitą miestą pamatyti, užsisėdėti neverta. Bet aš pabuvau, kaip sakiau, pabaigiau studijas, padirbau tus darbus, įsivaizdavau, kuriuos noriu dirbti ir supratau, kad tai esu ne aš. Man užteko tiesiog keletą kartų grįžti, aplankyti mamos į Šilutę ir aš pajutau tiesiog po keletą metų, kad aš nenoriu kažkodėl važiuoti atgal į sostinę. Kad aš esu labai labai išsilgusi tų marių, ten upių, tų skersgatvių, gatelių, tų namų galbūt, kur sakau, taip norėjusi tuo metu pabėgti anksčiau. Tai tiesiog subrandinau sprendimą viską mesti. Ir kad jau tiesiog ieškočiau savęs vėl iš naujo nuo nulio. Tai buvo viena didžiausių tokių rizikų, viena didžiausių rizikų gyvenime viską mesti to, kol gai siekiai, kad tiesiog jaustumės geriau, nes tuo metu nesijaučiau labai laiminga. Prieš pradėdama rašytojos kelią dirbote įvairiose srityse. Kaip šios profesinės patirtys praturtino jūsų kūrybą? Taip, tai aš iš tikrųjų nesigiliu nei vienos tos patirties. Ir būna, kad klausia mane, sako, ar
ką dabar pasirinktum, galbūt ten ar piešimą, ką studijuotum, galbūt ten ar dailę, ar literatūrą, kažką. Aš taip nesigrėžioju, nes kiekviena patirtis, kokia ji bebūtų, labai tau vis tiek atneša per kažkokį ten galą. Tai ir tuo pačiu, kad dažnai būna stereotipiškai rašantis žmogus, bet koks menininkas įsivaizduojamas, kad jis atsėdi, ten, kaip rašytojas, prie rašomo stalo ir ten rašo istorijas, ten įkvėpimas jį aplanko, laukia tų įkvėpimo tenais. Tai romantizuojamas dažnai tas visos tokios kūrėjo profesijos. Bet man iš tikrųjų tos patirtis padeda ir rašant, padeda asmeniniam gyvenime, nes labai padeda tas toksai ekonominis, vadybinis tos žinios, kad šiaip apskaičiuojant viską, nes tu, pavyzdžiui, kūrėjas yra ne tik toksai įkvėpimo žmogus, jisai pats savo buhalteris, jis pats savo reklamuotojas ir taip toliau, tai va tos žinios labai, labai padeda tose kitose srityse. Taip, tai žinome, kad jūsų knygose dažnai susipina realybė ir fantazija. Kaip randate pusiausvyrą tarp šių dviejų pasaulių? Nes bandau ir pati rasti pusiausvyrą realiam gyvenime, nes aš esu tokia, toks du viename žmogus, kad ir didelė labai svajotoja, labai stengiuosi drąsiai svajoti ir tų svajonių drąsiai siekti, bet tuo pačiu netitrūkti nuo realybės, suprasti ir savo galimybę, suprasti, ką aš galiu, ką negaliu, ir tą ribotumą, ir sukurti neribotumą tuo pačiu. Tai taip pat ir tą gamtą, pavyzdžiui, aš labai myliu gamtą ir kaip pavyzdys, žiūriu ir taip iš mokslinės pusės ir žinodama, tarkim, įvairius mokslinius faktus, bet to pačiu ir šiek tiek su magijos tokiu prieskaniu, nežinau, aš tas paukščius, aš kartu su jais pasikalbu, pavyzdžiui. Tai, moksliškai, kas ten kalbasi su paukščiais, tu žiūri tiesiog, kaip gyvūnijos kažkokie rauši. Aš sakau, mėgstu šiek tiek mistifikuoti, bet taip pat išlaikydama tiek gyvenime tą pusiausvyrą stengiuosi stovėti vis tiek dviem kojom ant žemės, nepakilti per aukštai, taip ir kūrybai taip pat. Knygoje Juodavandeniai nagrinėjate paauglių vidinius išgyvenimus. Kaip pasirinkote šią temą ir ką norėjote ją perteikti? Tai jeigu taip bandyčiau apibrėžti, apie ką tie juodavandeniai yra, tai kaip jau esu daug kartų pasakojus apie tai, kad tai yra kaip žmogus, kaip vanduo, ar ne, kad mes, tai labiausiai ir norėjau, kad tą atskleisti, kad mums dažnai, kaip priekaištė sako, pavyzdžiui, aplinka, kad tu pasikeitei, sako, buvai anoks, dabar jau kažkoks kitoks tapai, bet aš tai priimu kaip visiškai natūralią žmogaus būseną, mes privalom keistis, mes privalom neužpelkyti, neužkerpyti ir tai visiškai natūralus procesas, ypač jaunam žmogui. Tai aš šitoj istorijai tiesiog pasakoju apie žmogų kaip vandenį, koks jis gali būti kintantis, koks jisai turi, kad jisai turi ir dugną su savo visokiam ydom, paslaptim, visokiais ir gal tamsiais dalykais, jisai turi paviršių, kurį nori kartais sociumui parodyti, ar ne, tai šiek tiek kartais mes norim parodyti ir su kaukiam, kad šiek tiek geresni esam negu iš tikrųjų galbūt, bet tikriausiai sutiksit, kad esam, nei tas dugnas, nei paviršis, iš tikrųjų esam tas tūris, ta visa esybė tarp šitų dviejų kraštutinumų ir ten visi tie veikėjai taip pat laviruoja tarp to gėrio, blogio ir tie juodavandeniai reiškia, kad kiekvienas mes kaip vanduo ir kiekvienas tas mūsų vanduo savaip drumstas, tais visais tokiais tamsiais dalykais. Ir tas, nesam iš prigimties vien blogi ir geri, kad ta proporcija gėrio blogio nuolatos kinta ir tai atsiskleidžia konkrečiuose sprendimuose, dilemose ir panašiai. Tai kaip žmogus ir vanduo, kad būkim kaip upė, toks mano ir palinkėjimas per šitus juodavandenius, kad judėkim į priekį, palikim tą savo tamsumus kažkur praeitį, visada judėkim į šviesą. Labai įkvepianti, labai gražu. Tikrai tai. Kūryboje dažnai atsispindi gamtos motyvai. Kokią reikšmę gamta jums turi gyvenime ir kūryboje? Didelę reikšmę, nes užtenka šiek tiek kažką paskaityti, man ar pažiūrėti, ką šiaip ten kitų laisvalaikių, kai nerašau, ką darau, kad ten ar lipdau, ar siuvau, ar ten piešiu. Tai visur ta gamta išlenda, tai mano buvo būdas grįžti save būtent gamta. Kai aš grįžau pavyzdžiui, iš Vilniaus į Šilutę, aš tuo metu neįsivaizdavau, ką aš veiksiu. Žinau, kad noriu veikti kažką kitą ir pradėti, kaip sakiau, nuo nulio. Tai man būtent buvimas gamtoje, įbridimas į marias, išsitiesimas
vidury pievos padėjo šiek tiek nugrįžti ir prisiminti, ką aš vaikystėje mėgau veikti, apie ką aš galvodavau paauglystėje būdama ir ką aš palikau kažkur ten, nežinau, toj sumaišty, kur tikrai aplink mus labai daug triukšmo, nes tėvai vieną dalyką sako, kad tu turėtum veikti, mokytojai kitą dalyką sako, draugai kitą, visa aplinka pilna triukšmo iš tikrųjų. Ir atsirinkti, kas tu iš tikrųjų esi, ką tu nori gyvenime veikti, yra pakankamai sunku. Tai aš tame triukšme šiek tiek buvau pasimetus ir savo viduje triukšme, tai man gamta toksai būdas yra visą laiką grįžti į save ir dabar, kad nepasimešiu, tai praktiškai kiekvieną dieną toj gamtoj stengiuosi kuo daugiau pabūti. Įkvėpimo šaltinis praktiškai pagrindinis. Tai jūsų knyga Užkampinė pasakoja apie berniuko ir mamos ar ši istorija turi asmeninį? Gal konkrečių ne, tik tai gal tokia viena sąsaja, kad aš pati tokia užkampinių žmogus esu šiek tiek, nes kad ir kiek važiuočiau į renginius, kad ir kiek patiktų man bendrauti su žmonėm, bet man būtina turėti savo slaptavietės tam tikras, kur aš turiu grįžti į save. Tai gamta viena iš tų, bet tiesiog sakau, po bendravimo man reikia kažkur šiek tiek pasislėpti, tą savo kiaukutę pabūti, susirinkti mintis, jausmus ir panašiai, sakau, kad nenutolti nuo savęs. Aš tiesiog gal esu, kaip sakiau, gyvendama Vilniuje šiek tiek nutolusi, supratusi, kaip tai paskui įtakoja tavo savijautą, tai dabar stengiuosi tiesiog nedaeiti iki to ir vis kažkokią slaptavietę turėti, kur pasvajokti, išsipykti, išsibambėti galbūt, gal tiesiog, svajoti ir kažkokias kūrybinės idėjas kurti ir tada grįžti vėl bendrauti. Manau, kad visi tokius turi. Tai labai reikia tokių vietų. Kaip gimsta jūsų knygų idėjos, ar jos kyla iš asmeninių patirčių, stebėjimų ar kitų šaltinių? Man kartais pačiai labai sunku pasakyti, iš tikrųjų. Yra kartais labai paprasta, kaip, pavyzdžiui, knyga yra Debesėlis, ten apie baltą balandį. Tai tiesiog buvo baltas balandis, kuris atsitrenkė pas mane balkono stiklą ir taip įkvėpė šitą knygą. Tai visiškai jisai net neišgalvotas tikras balandis, ar ne? Bet kai kurias knygas aš pati turiu analizuoti ir galvoti, o tai kaip aš iš viso sugalvojau, aš taip pat nebeatsimenu. Tai yra visokių tokių, būna net kartais juokinga, kad, pavyzdžiui, kad kaip ir su Juodavandeniais gal daugiausia, galbūt dėl to, kad jaunimui skirta knyga, tai nebe vaikams, kad ieškodavo skaitytojai, bet dažniausiai ne jaunimas, o suaugę skaitytojai sąsajų su mano gyvenimu, tarkim. Ir esu gavus tokį žinutę, bet kaip jums tam paauglystėj buvo sunku? Aš net sutrikau, nes galvoju, ta prasme. O pasirodo, kad Anikos Rabanos išgyvenimus tiesiog žmogus perkelia man kaip autoriai, kad galvodama, kad čia vos ne autobiografinė knyga. Tai ten būna, kaip ir Juodavandeniuose, vienas kitas įvykis, kur iš tikrųjų aš panaudojau iš savo kažkokių patirčių, iš minčių, iš aplinkos, bet visa kita dažniausiai būna kažkokios mozaikos, kaip sakau, surinktos iš dėlionių, iš detalių. Tai, pavyzdžiui, ir filmas kažkoks pamatytas iš dalies įkvėpė, kažkieno ištarta frazė, kažkoks pamestas daiktas vidury gatvės, sapnas kažkoks, ir kažkoks vaizdinys gaunasi. Ir dėl to, kadangi tai yra mozaika, labai sunku kartais vieną įvardinti priežastį, kas įkvėpė tą knygą. Tai labai įvairiai. Jo, labai dažnai kas pasako, čia veik autobiografija. Taip. Tikrai pastebėjus. Vykdote edukacinius užsiėmimus vaikams. Ką jums reiškia ši veikla ir kaip ji papildo jūsų kaip rašytojos kelią? Labai papildo iš tikrųjų ir manau, kad aš įleičiau šaknis į savo kėdę, grindis, į savo stalą, jeigu aš neišvažiuočiau, nesusitikčiau su skaitytojais. Tai man tikriausiai ir patinka labiausiai, kaip rašytojos, kaip autorios veikla, dėl to, kad jie tokia kombinacija. Tai pirma dalis yra užsidarai, rašai. Nežinau, kaip kiti autoriai įvairiai, man atrodo, rašo, kiti galbūt kavinėse, šurmuliai kuria, bet man reikia tylos, man reikia užsidaryti šiek tiek ir ramybę susikaupti. Tai toks uždaras būna metas ir paskui, kad, kaip sakau, nejaukdami savo kėdę, išvažiuoju ir marširuoju po visą Lietuvą ir toliau. Ir susitinki tiesiogiai su to skaitytoju, kuris skaitė, kuris gali sakyti patiko, nepatiko, kodėl, galim reflektuoti, tu irgi nenori viską sugeri tas nuomonės, galbūt naujų idėjų prisigaudai ir paskui tai iš tikrųjų padeda suprasti, kas patiko, nepatiko ir kaip kurti toliau. Tai man atrodo sveika būtų vienam kuriančiam žmogui tiesiog susitikti su tikslinė grupė.
Tai kaip manote, kokią įtaką vaikų literatūra daro jaunai kartai? Kokias vertybės siekite perteikti savo kūrybą ir kaip įvairios knygos gali padėti, tarkim, mėgsta skaityti? Šiaip esu prieš bet kokią prievartą, taip pat prievartą skaityti. Ir kaip, tarkim, paskatinti vaikus skaityti, man yra šiek tiek lengviau atsakyti negu kad paauglius ar jaunimo, nes aš pati irgi esu apie tai kalbėjęs, dažnai tų klausimų sulaukiu ir sutrinku dėl to, kad aš pati, būdama paauglė, norėjau jau būti veikėja, o ne skaitytoja. Aš turėjau eiti galbūt į vakarėlį, susitikti su draugais, gal pažaisti futbolą, galbūt tiesiog parkrist ant sofos, pasvajoti. Tai ne visą laiką ta knyga pasiekdavo mano rankas, nors skirus galbūt privalomą literatūrą, bet skaičiau vaikystėje ir kad ir toj paauglystėje, kad ir mažiau tos literatūros, bet pasiekė mano rankas ir iš tikrųjų labai įtakoja, nors tuo metu aš negalėjau tos kažkaip suprasti. Tik įstrigo, arba neįstrigo ta knyga, bet kad aš atsiminsiu į likusį gyvenimą visą, tai tikrai tuo metu nemaniau. Tai, pavyzdžiui, mane vaikystė ir ankstyvoj paauglystėj perskaitytos knygos labai stipriai įtakoja. Ir kadangi aš tokia būdavau uždaroka, tai dažniausiai susidūrusi su kažkokiais sunkumais, būtent remdavausi ne tai, kad ateidavau kažkam įsipasakoti dėl to uždarumo, kaip sakau, nebuvau linkus to daryti, bet aš prisimindavau, kaip tie veikėjai įveikė tos sunkumus, kokie jie buvo, kokiam galbūt vertybėm vadovavosi ir aš stengiuosi būti juos panaši ir tas toks, sakau, kaip tų veikėjų armija man už nugaros ir kartais tikrai aš būčiau labiau bailiau pasielgusi, galbūt kažkaip mažiau oriai, bet aš prisimindavau, tenais tikrai taip, perskaitai ir kažkaip nori, sakau, būti panašiam ir aš įsivaizduodavau, kad o jeigu kas nors apie mano gyvenimą skaitytų knygą, ar ne? Ir kaip man čia dabar neapsigėdinti, nuskaito kažkas, ir čia kažkaip, nei šiaip, nei taip aš pasielgčiau. Tai aš norėdavau visą laiką elgtis taip, kad skaitytų kas nors apie mane ir aš galėčiau didžiuotis tą savo polygį. Tai ir dabar, kai rašau, aš visą laiką pagalvoju, kad ir mano knyga galbūt gali vienokią kitokią įtaką padaryti skaitytojui. Tai aš labai ir galvoju, kokią žinutę aš noriu to kūriniu nešti. Iš tikrųjų, kad vis tiek, kad ir rašyti drąsiai apie tamsą, nes gyvenimas yra visoks, bet vis tiek, kad būtų tunelio gale bent ta šviesa, link kurios galim judėti. Esate minėjusi, kad esate Lietuvos rašytojų sąjungos narė. Ką jums reiškia ši narystė ir kaip jie prisideda prie jūsų kūrybinio augimo? Tai labiausiai prisideda šiaip, kaip aš tokia esu uždaro būdo, kaip sakiau, jau akcentuoju, tai man labai svarbu save kartais ištraukti kažkur į žmonių bendruomenę, tiesiog, kad jau šiaip ko kiti žmonės gyvena, ko kiti kūrėjai gyvena, tai tas bendruomeniškumo jausmas iš tikrųjų ir tokia ir savivertę pakelia, ir sakau, daugiau atrodo nuveikt gali, ir tokia, ir garbė tikrai didelė, tai tas pats ir su rašytojų sąjunga, dabar ir su Lietuvos šaulių sąjunga, kur esu įstojus, tai tas, sakau, toks geras prasmės jausmas, kai tu esi su savo bendraminčiais, kur ne vienas stovi savo srityje. Taip. Esate minėjusi, kad jau čia ties laiminga turėdame svajonių namus, mylimą žmogų ir mėgstamą darbą. Kaip šie gyvenimo aspektai įkvėpia jūsų kūrybą? Tai svajonės, taip sakant, įkvėpia ir tie svajonių namai per svajonės, ir ne, tas mylimas žmogus. Ir aišku, apskritai, laimingas žmogus, jisai, man atrodo, ir kuria tokią galbūt dar labiau įkvėpiančią literatūrą, ar paveikslus, ar tai kas bebūtų. Tai to, man atrodo, kad įtakoja, kad mano svajonės pildėsi ir aš norėčiau, kad per mano tą kūrybą, per mano tas puoselėjimas vertybės, per tą literatūrą įkvėptų galbūt ir kitus drąsiai svajoti, drąsiai vadovautis tom savo vertybėm ir taip toliau. Tai aš tiesiog mėgstu taip daryti, kad tą, ką aš deklaruoju savo knygose, ar tai būtų pasaka vaikams, ar tai būtų jau romanas kaip Juoda vandenį, kad tiesiog pati tomis vertybėmis taip pat vadovaučiausi, ne savo pavyzdžių, ne tai, kad rašau apie vieną, o galbūt gyvenu visai kitaip, ar ne? Tai, kad aš noriu pati atstovauti tas vertybės, kurias deklaruoju per rašymą. Gal turite kokių artimų kūrybinių planų,
ar galima tikėtis knygų ar edukacinių projektų, užuomina kokią vieną kitą. Pernai iš tikrųjų daug rašiau. Ir parašiau 4, man atrodo, knygas. Tai yra 2 paaugliams ir 2 vaikams. Tai bent jau žinau, kad 2 tikrai metų bėgyje turėtų pasirodyti. Tai vat galiu ir tą paslaptį atskleisti, kad tikrai bus ir kūrinys jaunimui, nes buvo pauzė. Dabar pati nepasakysiu, ar 19 ir 20 metais Juodą vandenį pasirodė. Tai buvo tokia pauzė, nes nenorėjau tiesiog savęs kažkaip spausti kampą, kad jau reikia antros knygos. Nes šiaip iki tol rašiau daugiau vaikams. Bet taip savaime išėjo, kažkaip kilo idėja ir dabar yra jau baigta redaguoti dar viena knyga jaunimui. Tai bus su knygų. Gal turite kažką palinkėti mūsų tinklalaidžių klausantiems, o ypač paaugliams? Ką? Taip, aš aišku, taip tiesiogiai, netiesiogiai šiek tiek pralinkėjau, ar ne? Bet galbūt ir dėl to akcentuosiu ir pasikartosiu, kad ką vat ir jaunimui norėjau, ar ne, per tuos Juodą vandenis, kaip sakiau, palinkėti, kad būkit kaip upė, ar ne, visada, kad ir kas nutiktų, judėkit į priekį, susidūrę su užtvankas, jas verskit lauk, susiradę mažiausią ten kažkokį plyšelį, nes kaip ir vanduo randa plyšelį ir vis tiek prateka, ar ne, tai būkim tokie, nenustokim svajoti ir sakau, gyvenimas yra visoks, tamsus, šviesus, drumstas, bet visada judėkim link šviesos, ar ne, kad ir kas man nutiktų. Na čia ir baigsime. Buvo labai malonu su jumis pabendrauti, o čia buvo Saulė, Austėja Ir Ieva.